Kas vagė deimantus iš juvelyrinės parduotuvės? Pardavėjas Siva, kuriai nepakėlė atlyginimo? Tiuris, kurio tėvui kadaise priklausė parduotuvė? Juvelyras Lolo, neseniai įsigijęs prabangų automobilį? Visi jie turi paslapčių. Nuo tada, kai Lasis ir Maja įkūrė seklių biurą, Valebio miestelio nusikaltėliams atėjo sunkios dienos. Bet jie to dar nežino. Lasis ir Maja gali išpainioti net pačias sudėtingiausias bylas. O atskleisti deimantų paslaptį jiems gali padėti ir tu. Sekliai Lasis ir Maja, deimantų paslaptis, Švedijos bestselleris jau Lietuvos knygynuose.